taip, galima susiskaičiuoti, kiek mūsų žmonių yra. Kas suskaičiuoti? Kas mokėsi iš matematikų. Žinokit, dar bus tokių, kurie į traukinį atbėgs. Baisiai reikia visiems visko. Keista, kam lovos reikia, kam kėdės, va. Dviejų stalų tokių va, reikia. Po to reikia skrinių. Ir visiems reikia iš natūralios medienos, iš ąžuolo, būtinai kažkoks atgimimas vyksta. Tu medžiagų. Prisiskaito žmonės apie energetiką. Moteris ypatingai tai subėga. Man lova žolinė. Girdėjau apie energetiką gerą. Sakau, tu žinai, kad pasikrausi taip, kad po to išprotėjusiu lakstysi. Na tai, žmonės irgi galvoja, kad čia pasikrausi. Sakau, tu taip labai pavargsti. Tu reikia pasikrauti. Altorius taip dabar padarytas, tai... Pilnai žolinis, tai gal pirmas Lietuvoje. Ir kolonos iš ąžuolo ir viskas. Tai klebonas toksai papuolė labai teigiamas, kadangi jis istorikas. O jis susimdinėja rekonstrukciją. Jis pasakė, sako, aš noriu taip, kaip anksčiau buvo. Kad viskas būtų senoviškai. Gerai, rinkimai praėjo, tai... Skraitės galima deginti, po kurom yra medžiagos. Kuo labiau dirbi, tuo daugiau atliekų. Kuo daugiau atliekų, tuo man šilčiau. Bandžiau reklamą daryti internete, tai... Darau, gaminu, gaminu, darau. Tautinio paveldo, ypatingi ten, to amžiaus. Paskambina, klausykit, batų dėžę galit padaryti? Iš plokštės. Aš sakau, nedirbu su plokštė, tik su medienu. Gerai, o iš plokštės galit? O plokštė iš ko? Sako, ką ne iš medienos? Sakau, ne, plokštė iš šiukšlių. Kaip? Nu taip, sakau, plokštė tai iš šiukšlių, ten surinkam šiukšlės supresuojamos. Sakau, man reikia tą medieną trinkdinėti. Tai jūs nemokat daryti. Ne, nemokas. Iš plokštės daryti nemokas. Po to prigalvoju, a man sakau alergija. Tikrai kosiju. Mano tėvas Stalius. Ne iš tos dainos, mano tėvas buvo Stalius, padėjėjas buvo aš, bet kai ateidavau jo dirbtuvę, tai mane labai gazdindavo tas triukšmas staklių. Pamai skaitydavau, kad Staliaus darbas tai yra, nu, prašiokai tokie. Nusimdinėjau keramiką, atidavau gal kokius 9 metus ir kultūros namuose atsilaisvino etatą Staliaus. Ir Hebra sako, tai va, dirbtuvės, ne, 150 kvadratų. Sutikau. Prašiau pareiškimą, kad noriu būti būrelio vadovu, bet dirbti bijau. Prie staklių prieiti bijau, tai nusipirkau. Mažas tokias staklytės kreiziuką ir iš pradžių važiuoju jų pjauti, ten lentutės. Na ir po to taip išėjau, kad padariau skrynę. Ir man patiko. Atsirado tautinis paveldas, tai stengiuosi iš senų laikų meistrų išlaikyti tą dvasį, netgi vis tiek dar dirbu su tais rankiniais obliukais, vis tiek kalbu su tokiais plaktukais. tai nes tame yra teisybės tuose jų darbuose, nu, ir aš bandu taip simuliuoti. Mūsų dabar tai atrodo. Thank you.
sveikinu visus susirinkus čia prie aukuro ugnies. Šiandien mes turime labai reikšmingą apeigą. Čia yra akmeninis kirvelis, kurio amžius gal kokie net 5000 metų. Jį man padovanojo tokia senutė. Jis sakė, šitas kirvelis yra labai stiprus ir laimingas. Kas jį paturės rankose, tas gaus laimės. Todėl mes jauniesim duodam taip pat paturėti šitą akmeninį kirvelį. Laikykite stipriai suspaudę. Ir surišu. Senoji religija mano gyvenime. Jis atsirado nestaiga. Toks buvo palaipsniškas augimas, tarsi toksai radimasis to reiškinio, kurį dabar vadiname sena baltų religija. O kuo gintarą? Man turėjo labai didžiulis reikšmės ta senoji Lietuva. Ir man labai, tiesiog kaip kokie magiški vardai man skambėjo. Verkiai, Lizdeika. Kviečiu tą galybę, kuri mus globojo šimtus ir tūkstančius metų ir šiandien globoja ir teikia mums stiprybę. Didis jie mūsų, perkūnė mūsų. Didis jie mūsų, perkūnė mūsų. Tavo didybė, tavo galybė. Tavo didybė, tavo galybė. Sveikinu visus. Kada aš pradėjau studijuoti lietuvių filologiją, buvo privalomos ekspedicijos, kada aš pamačiau tą lietuvišką kaimą, tos senosius lietuvius. O šitas viržis tai labai... Kada šimtai tokių inteligentų traukė į kaimus, užrašinėjau liaudės dainas, ten liaudės mediciną, mitologiją, pasakojimus, liaudės meną. Va ten ir buvo pagrindinis mano toks apsisprendimas, kad aš pamačiau tuose kaimo žmonėse tą spindėjimą, tas senosios mūsų, tos pasaulėžiūros, senos tradicijos. Tai buvo pagrindinis mano toks apsisprendimas. Žmonės, kurie jaučia tą ryšį, jie nori sieti save su tą senovės baltų praeitim, jie nori rengtis, nori gyventi, nori valgyti, nori kariauti, nori verpti, siūti, kalti geležį, jie nori tą bent maža dalelė, bet prisiliest, atkartoti, įsijausti, pabūti. Tradicija kultūros reiškinys. Tradicija tai, kas iš senų senovės, iš kartų į kartas perduodama ir yra reikalinga šiandienai. Nusišlifuoja per šimtmečius tos tradicijos ir pasilieka tik tai, kas labai reikalinga, labai, labai praturtina dvasinį pasaulį. Tradicijos branduolį yra rekonstrukcija. Kitaip sakant, pirmas žingsnis yra bandoma prisiminti, bandoma perimti, atkartoti tai, ką, vat, reiškia, aš girdžiu kitus darant. Kai aš jau tai išmokstu padaryti, man, žinoma, tai aš jį įsimenu, svarbu nepamiršti, svarbu, vat, kad vat, čia tada aš, galima sakyti, atlikau rekonstrukciją, aš jau galiu atkartoti savaip, žinoma. Kitas žingsnis tada yra jau interpretacija. Kritiškai nusiteikę žmonės bando teikti, kad, nu, kad tradicija gal iš vis, kad jos nėra. Ir kad jeigu įvyksta kažkoks tai naujas, kad viskas yra nauja, kad jeigu mes kuriam šiandien, tai jau jokių būdų yra nebe tradicija, nes seniau
viskas buvo kitaip. Tačiau iš tikrųjų tradicija ir yra tai, kas jungia praeitį su dabartim. Bet tradicijos turi nebūti atskirtos nuo gyvenimo. Nėra tokios tradicijos kaip tradicijos. Ta, ar tai liaudies daina, ar tai kažkoks paprotys, jis nėra kaip runkelis. Išrauni, nupurtai ir čia... Ne. Tradicija, tikroji tradicija yra, arba autentiška tradicija, tai yra to žinios, kurios kinta, kurios taikosi prie gyvenimo, bet jos perduodamos iš kartos į kartą, iš vienų žinių nešėjų kitiems. Dėmesio, dėmesio, privažiuojame upę Gražuolę. Viena iš nedaugelio upių, kuri kaip ir Vilnelė, juose Vilnių, tai yra Vokė. O Vokė tai yra sinonimas raganos. Čia jūs biškai nuliūdinti, bus nemažai kilometrų, 20. Bet jaunimas stiprus. Iš tų 20, 16 miškai. 16 Super. Istorinis objektas senoji Lietuvos sostinė, Vytauto gimtinė, senieji trakai. Ne tie trakai, kur jūs įvažiuojate, senieji trakai. Viskas čia pat. Pusę valandas ir po to lendam į mišką, biškį paėdam, susikūrėm laužą. Aš noriu eiti į dešinę, galima? Viskas aišku, tai jūs dabar link miškinio, paskui linguoju eisi tenai, to palei geležinkelį ir paskui tos gerai. Ne, mes palei geležinkelį šiam aišku. Ne, po to į kairę, iki pervažus į kairę. Kairę, pamiškė. Tai ne, tai jūs kitaip niekaip ten palei geležinkelį ir paskui linguoju eina geras kelias, tu pamiškė. Jau, jeigu jie taip eina čia, tai gero jums nereikia. Jo, tai gerai sėkmės. Visa geriausia. Pati pradžia, tai buvo vaikystė. Pirmas žygis tai buvo pabėgimas iš vaikų darželio. Mūsų 7 vaikai pabėgom. Policija ieškojo, rado kažkur prie Kauno Kačerginės miškose. Galima įtiesi, bet tai nepraeisi. Paskui tėvelį neleisim. Užrakinę supratę, aš iš 3 aukšto nusileidžiu. Pabėgam į žygį, nu ką padarysi? Nieko nepadarysi, nesustabdysi. Žinai. Lieptas, čia yra lieptas ar tiltas, kaip jūs. Jeigu norit aplink, galit eit, bet ten nerasit kelią. Mano diplome užrašyta, geografas, kartografas. Dar studijų metais. Nežinojau visų merginų grupiokių vardų, bet žinojau, iš kokio kaimo kilosi. Tai čia įdomu, ne? Sėdžia studentai Čiurlionio gatve, kai jau traukė savo dainelės, visi faraonai kelia kepurės. Hei! Rantadrilė, oi, le, oi, le, le, le. Rantadrilė, oi, le, oi, le, le, le. Vilniui buvo žali bromai, Vilniui buvo žali bromai. Hei! Tai ko jūs nurovėt, rupužės, ir mane apgavote? Buvo kelias į dešinę. Aš tai niekada taip neįsidūrėjau. Viskas. Pasiklydom. Ne pasiklydom, ko jūs nurovėt į priekį, rupužės? O ten, matėt, buvo kelias toks? Rupužiukai, dabar šitą proskinę. Ką? Tai nuo tos eglės. Ne, nuo eglės, va čia pat, visiškai. Viskas, viskas. Bandau prisimti. Jau negalima taip bėgti priekį.
Stalose daug gražiai dainavau, alutį geriu, raudona buvau, alutį geriu, raudona buvau. Vaiko nublėno mano veideliai, vaiko nublėno mano veideliai, ar nuo alutio, ar nuo putelai. Tai ką, darom bendrą stalą, ar ne? Ne. Jinai turi kažką skanau. Turi kažką. Ir nenori dalinti. Va, va, ta kelias yra. Nuostabus žmogus paėmė ta kelias. Vienas iki mėnesį būna toks, tu sakytume, tradicinis idėjinis žygis. O kiti žygiai tai dėl bendravimo, dėl gamtos, dėl pažinimo. Daino šokiai. O visą tai įkvėpė gamta, gamta. Taip, dėmesio, yra tokia tradicija. Valdant, mūsų žygeivių klubas sukūrė dainą apie pusačią. Pusačius tai yra valgytojų dievybė. Oi, kusačiau, tu nekingas, šito laukiai tu ilgai. Turi išlikti tą perdavimo tradiciją. Kaip ir kiekvienoj tautoj, jeigu mūsų seneliai, tėvai nebūtų perdavę, mes irgi nieko neturėtume. Ir tos tradicijos eina. Tai ugdant tautinę tapatybę yra labai svarbu ta gyvoji tradicija. Tai būtų štai koks nors reiškinys etninės kultūros paimtas, ar iš labai tolimų laikų, ar iš net tolimesnių, iš etnografinių dalykų, ir parodomas tarsi gyvas, jungiant ir žiūrovus į darant juos dalyviais. Meška su lokiu, abu labu tokiu, meška su lokiu, abu labu tokiu, meška su lokiu, abu labu tokiu. Kaip dabar dažnai kalbama, štai yra atgimusi tradicija, arba tai yra visiškai ne tradicija, o kažkoks tai simuliakras arba simuliacija, arba tai yra rekonstrukcija tradicijos. Kad žinoma, reikia atlikti rekonstrukciją ir labai gerai, kad kažkas užsiema, kažkas bando tiksliai atkartot, reiškia, ir galbūt įrašo, kad jau nekalbant apie autentišką dainavimą, nes mes visada galėsim atsiremti į jį. Aš tikrai esu dainavus ir su rokais, ir su simfoniniu, ir su kuo tik nori, bet aš ko gero mažiausiai esu nusižengus pačiai liaudies dainai, nes viskas vyksta apie mane, aš nieko nedarau, aš tik dainuoju. Nu, kita vertus, reikia, žinoma, turėti galvoj, kad kai mes užrašom bubutės dainavimą 70 metų, tai žinoma, jinai dainuoja ne taip, kaip 30 būtų dainavus. Ir vėlgi klausimas, kas yra autentika? Ar reikia sulaukti 70 metų, kad būtų autentika? Čia vat, vėlgi toks truputį jau ironiškas klausimas, kad ta tradicija visada gyveno, jinai visada buvo gyva. Ir ta interpretacija yra ne tik nuo vidinės būsenos, bet reiškia, jinai iš vis neišvengiama. Kiekvienas žmogus dainuoja savaip ir per savo gyvenimą jis dainuoja kitaip. Ir mano galva, kad ta močiutė gal norėtų padainuoti taip, kaip ne 30 dainavo, ir gal tai būtų autentiškiau. Tai gal taip imti ir padainuoti tai merginai, kuriai dabar 30, gal tai yra autentiškiau. Čia rimtas klausimas, čia nėra vien ironija. Vadinti autentiško, neautentiško iš tikrųjų yra netikslu, nes tradicija visada atsinaujina, visada kinta. Tradicija nėra tai, kas yra sustingę ir visiškai nekinta. Jinai kinta. Tai aiškiai, jeigu jinai kito iki 19 amžiaus, tai jinai kito iki šių dienų. Ir netgi principai kitimo gali būti tie patys, kad ir senoviai žmonės kartais mėgdavo atgaivinti tai, kas jau tampa pamiršta. Ir tos bangos žinių praeities, dabarties visada maišydavosi.
nusipirkau šitą kavamalę, tai atrestauravau, tai nežinau, visada, kada aš suku šitą kavamalę, tai vaizdas toksai, kad matau tą moterį tarpukario laikotarpį, kur nors ten Austrijoje, kalnuose, su prijuoste ir vat mala iš ryto šeimyną. Nežinau, kodėl pastovi vaizdinys toks. Matyti krautą. Tai ritmetinė muzika. Taip, o vandens kas įpils. Jis ateis vienas mokinys. Va, pradės pradžiūrės, iš šiukšles išneš. Tokį ir už galas. O po to išeis. Nes nepatiks. Nes dažniausiai galvoju iškart, nu tu pradėsiu dirbti, čia žinai, iškart prie staklių ir į vakarą gaminį padarysiu. Žmogus įprato, kaip filme. 2 valandas per 2 valandas turi viskas įvykti. Gerojus, per 2 valandas pasaulį išgelbėjo. Nu, pirmi prakaito lašai. Pasiruošimas visą tai vyksta iš lėto. Medituoju. Tai yra dubenėlių tekinimo staklės. Tokios staklės nėra stacionarės, jis labiau gal kelioninės. Jeigu vikingai važiuodavo kažkui tai prekiauti ir čia pat dubenėlius tekinti, su tokiam staklėm negalėjo tai tekinti ir pardavinėti. O prašymas, kad su tokiam staklėm dirbo 9-10 amžiui. Čia plamai jau meno kūrinys, ne? Gal atrodo priešiai. Mane taip bėsina, kada pradėti ką nors rodyti, tai prieinu. O, kaip gerai, elektros nereikia. O kai važinėjai po šalis, tai tik Lietuvoje sako, kaip gerai, elektros nereikia. Kur nuvažiuoja tyli, nieko žmonės tai nesako, ten žiūrinė. Atvažiuoja į Lietuvą, žiūrėk, motoriukų nereikia, elektros nereikia. Tai supratau, su elektra Lietuvoje problema. Įdomi, kas yra, koks medis. Kažkas tai horoskop paskaitė, sako, sako, geras, žinai, koks tu medis esi. Ne, jis ten, o aš galvoju, nu, koks, nežinau, tai mežas, tai klevas. Sako, nefiga, visi jau kaip normaliai, 12 zodiako ženklų visi yra medžiai, o tu krūmas esi. Apie energiją, tai man sudėtinga spręsti su virguliam aplink ąžuolą nelakstau. Žmogus išeina į mišką, tai jau atpažįsta medžius ir jis nu, jaučia, jis pradeda mylėti aplinką, gal gali. Aš jiems papasakosiu apie palmę, nu pasakosiu apie palmę, kokį palmę ir va tokį, va palmę, oi, palmė, palmė. Nu ką jis išeis į mišką, kokios emocijos pasibūsi, oi, jokios. O papasakoju apie tą ąžulą, ten vada kažką apie tą uosį, ten trečią brolį. Tai jis, o čia uosis, o čia, gilė, čia įdomus. Kiti jausmais, bendraujai su aplinkais, bendraujai su Lietuva, su šita vieta. Įratą! Meškutę sušoks, tai yra tokia tradicija. Visi įratą! Šokam, mes meškutę, meška šoka, kudulas dulka. Kad nešoktų, nedulkėtų. Šokam, mes meškutę, meška šoka, kūlos duka. Kad nešoktų, nedulkėtų.
Atgal! Nu ir dar sykį. Šokam, šokam, mes meškutė, kažką šoka, kudulas dulka. Ne visi, bet dalis žmonių tikrai domisi. Taigi žmogus pradeda galvoti, kas čia yra Lietuva, kas čia buvo anksčiau. Kodėl taip, o ne kitaip, kur mes einame. Ir pradeda klausinėti. Vieniems rūpi bažnyčios, kitiems pagoniški paminklai. Bet iš esmės tai visai yra Lietuva, tai yra Lietuva lydinys. Ta senoji tradicija, toje tradicijoje yra pagrindinės idėjos, pagrindiniai teiginiai yra tarsi amžini. Saulė, mėnuo, žvaigždės, žemė, medžiai, paukščiai, gyviai. Tai yra tos būtybės pasaulio, kurios amžinai gyvuotų. To jų esmė yra tas stabilumas, pastovumas toksai. To šventvietės yra neįtikėtinai įdomios. Kai suvoki, kad jiem yra tūkstančiai metų, 6-8 tūkstančiai metų, aišku, sunku net priprasti prie tos minties, kad tai gali turėti tasą, kad tas tęstinumas yra tiesioginis. Matai ten ąžuolą, matai akmenį, matai šaltinį, matai kalnelį. Žmonės prašo sveikatos, meldžia laimės pasisekimo savo artimiesiam, vaikam, atiduoda pagarbą išėjusiam kartom. Tai tada supranti, kad šventumui ribų nėra, kad jisai yra atsparus laikui. Jis yra nedatuojamas, nesučiumpamas, jisai netgi numiręs arba nutilęs, užgesęs, jisai bet kada gali iššauti, tam užtenka vieno vienintelio protrūkio, kuris vėl gali būti sapnas, kuris žmogų gyvenantį arti ar toli atves į tą vietą ir jisai sakys, bet žmonės mes pamiršom, kad šita vieta yra šventa ir jinai reikalauja savo dėmesio. 1967 metais mes surengėme pirmąją šventę vasaros saulėgrįžos arba rasos šventę surengėme Kernavėje. Keletą mūsų draugų būtent 67 metais mes naktį, pagal tą tradiciją, jau reikia eiti į nerį maudytis. Toks, kaip sakant, apeiginis toksai maudymasis. Tai prisimenu, kad mes įbridę į nerį, keliese mes prisiekėme atgaivinti senąjį tikėjimą. Tuos metus mes laikome Romuvos gimimo metais. Tas laikas buvo toksai, kad visai netoks kaip šiandien. Ir visokias savo slaptas mintis ir svajonės reikdavo slėpti. Kernavėje Taraso šventę atšventėme. Jaunimas plūstelėjo į mūsų tą visą veikimą. Tai sovietiniai tie organai partiniai visokie, jie nusprendė, kad tai yra mūsų veikla yra pavojinga. Jie uždraudė žmonėms mums padėti, kad jie neduotų malkų, neduotų iš viso mums nepadėtų niekaip. Va štai čia universiteto arba konservatorijos jaunimas
tokią neleisną šventę daro. O kokią šventę išsiaiškino? Medžių ir žolelių garbinimo šventę. Dabar pagerbkime žemę. Kiekvienas, prašau, palies žemę. Ideologijoje. Principas buvo toksai. Gerai pažinti tradiciją, etnografinę tą visą medžiagą, folklorą gerai pažinti. Ir jį pritaikyti mūsų dienoms. Užeikit. Ar ten yra kėdžių dar šitoj verandoje, ne? Atsineškit kėdžių. Tenai. Labas. Visas šventės norėjome atgaivinti, reiškia, tą senąją prasme, senąją formą. Mes pradėjome švęsti vėlinės. Noriu pakalbėti apie tas mūsų ilgės arba vėlinės, senasias mūsų pagrindinį. Mintis ar idėja, tai buvo bendruomenės susitelkimas. Pagal tą senovinį supratimą, patį seniausią, giliausią supratimą, bendruomenė buvo gyvieji ir mirusieji. Dėl to kiekviena šventė tai buvo kreipimasis į protėvius. Kiekviena šventė beveik. Dabar žinom visi, kad Vilnius tai yra kapų lankymas už vakelės. O mes nusprendėme eiti į miškus, lankyti pilkapius. Ant pilkapių už vakelės sustatom ir mes pagerbėm protėvius. Iki mūsų niekas tokių dalykų nedarė. Svyravo, lingavo, traki berželį. Čiuota. Liaudės dainas turime patys dainuoti. Švęsti turi švęsti šventės, patys turime ją švęsti, o nematyti tik tai, kas knygoje parašyta. Ant kalnų kraujo lygi kelio. Čiuota. Tradicija be interpretacijos neegzistuoja. Lygiai taip pat, kaip negali dainuoti neperėmęs, nerekonstravęs savo to, ką kiti dainavo. Lygiai taip pat nėra prasmės jokios dainuoti, jeigu ta daina neužkabina tavo širdies, o tai, kas užkabina tavo širdį, iš esmės jau yra neobjektyvu, taip sakant. Galima čia ir savo įdėti, truputuką, kaip kiekvienas meistras, juk jis rasdavo savo motyvų, savo estetikos ir grožio suvokimą, jis įdėdavo į gaminį. Ir čia, taip kitko, reiškia, yra kartu ir istorija, ir kūryba. Tai va, tie dalykai labai gražiai dera. Reiktų pasakyti, kad ta tradicija visada kito. Tos pačios gentys laikui bėgant rengiasi vis kitaip. Bet ar tai nutrūkusi tradicija, naip tol. Tradicija yra gyvas, kaip ir žmogus, gyvas padaras, jis nuolat kinta, nuolat auga. Muziejai yra kas kita, muziejai yra fosilijos. Muziejai yra toks galbūt stabilizatorius, kurio bandoma šiek tiek žmogui norisi žinoti ir nepamiršti, jis ką gali sustabdo, kad už stiklo, kad liktų kaip pavyzdys. Bet tai ne tradicija.
Čia, žinokit, didelė. Ne šiaip savo ragas, o tauro ragas. Gedimino tauro ragas. Imtojams tai gavot ir randam kokį nors beržo tošės rytinį, kuriame net surašytas katekizmas tų laikų. Taip, taisyklės pagrindinės, apeigos ir viskas. Tai jeigu mes norėtumėm jas atgaminti ir pradėti naudot, tai būtų tas pats, kas į vaikiškus marškinėlius pabandyti įsibraškinti šiaip taip. Nes žmonija ėjo į priekį. Tradicija tam ir yra, kad jinai patenkintų, kad jinai leistų atvertų žmogui jo vidų, jo sielą. O tai ir yra interpretacija, tiesą sakant. Tai čia yra du dėmenys, dvi kojos, rekonstrukcija ir interpretacija, rekonstrukcija ir interpretacija. Šitom dviem kojom tradicija žengia. Bent vieną koją nupjauk, pavyzdžiui, nupjauk interpretaciją, liks tik rekonstrukcija, bus muziejus. Mes jau kalbėjom, bus sąstingis, tai yra, tradicija bus tiksli, bet negyva. Nupjauk kitą koją, bus toks paskydimas, tradicija bus perdėm gyva, bet jinai bus visiškai paskydus, jinai praras savo tą turinio perdavimo tą prasme. Taip sakant, vat, iš tikrųjų eiti te galima dviem kojom. Nedarai gi visiškos kopijos. Iš pradžių reikia kopiją tikrai padaryti, kadangi suprastum to meto meistro mąstymą. 11-13 amžius kopija. Yra tūkstantmečio vinis dokumentinis filmas toksai. Tai paėmė japonai patį geriausią meistrą kalvį, paprašė, kad nukaltų vinį, kuris ten prieš tūkstantį metų buvo nukaltas. Nu, jisai sutiko, rodo siužetas. Jisai tai tamsiplaukis, vyrukas, nu, jau. Ir po to pagaliau jis išmoko kalti tą vinį kaip reikia, jis jau žyla plaukis. Tai jis kalė vinį vieną. Kiek metų? Kada čia tas atobulėjimas, iššūkis? Nu, iššūkis padaryti dar geriau. Man visai neįdomu atkartuoti galbūt ten vat, jo visus judesius, žiūrėti su padidinimu stiklu, kaip jis obliavo, kodėl rievės eina taip ir taip, nes jie tai žinojo. Aš noriu tą žinoti, sužinau. Ir dabar pradedu taikyti, nu, kai sako, tu tai mūsų medžiagas naudoji. Nenorėčiau sakyti, kad būtent pradedu džazuoti. Aš gal kaip meistras iš tų laikų, bet pagal dabartinius reikalavimus, kaip aš tarp dabartinių reikalavimų elgiuosi. Nepasiimsiu kažkokį tai rygas dažas, nepamirkysiu piršto ir su ten ar ten keulių šėrių teptuką pats nesusukęs netapysiu, nes ten būdavo tokie skrinės mačiau, tai nuvarvėjimai, nutekėjimai. Nu, o staliu buvo, o man tai gerai. Galbūt, nežinau, kokio jis būsinai buvo, kad taip darė, nes matosi, kad tikrai ne tapytojas piešė, o stalius ir gal ir pirštus naudojo, bet irgi yra žavesio. Taip tikrai, aš jau pasiimu teptuką gerą. Keturioliktas tarptautinis festivalis gyvosios archeologijos dienos Kernavėje. Renginyje archajinius amatus viduramžių karybą demonstruos šalies ir užsienio eksperimentinės archeologijos puoselėtojai. Tai, oras geras. Virvės neperčius, neatsipalaiduos, smagiai padirbsi. Nelabai tiksliai, pavyzdžiui. Žmonės labai arti prieina, tai gudriai taip darau. Numetu odos gabalą, tai galvoju, kad kaip kilimėlis neprieina. Spant, nes prilenda va taip va, su to pagaliu per galvą gauna, vis tiek lenda. Tai aš, o taip va, kilimėlis, tai jau prisibijo. Bet reikia žengti tik vienam žmogui, tai jūs čia daug atsirado. Kai žmogus pamato, nu, rankų darbas, dabar vat, baldai žiūrint, nugi nesupurkštų, purkšta, o rankeliam trinta.
tai veikia. Žmonės ateina į tokius renginius archeologinius genai pasisemti tos istorijos, kurie tikrai neturi žinoti. Tai, kam jie tai turi žinoti? Jie greit papieši reikia tokį mažą dokumentinį filmą, pasivaikščiai po tos renginius ir sužinoti apie tai. Ir tu pradedi jiems pasakoti. Tyliai taip nestovėkit. Bandykit užduoti kokių nors klausimų. Pradėkit nuo to, ką aš čia darau? Kaip galvojat, ką aš čia darysiu? Dubinėlius. Dubinėliai bus gaminami iš juodalksnio. Vienas kitas kažką tai atranda. Aš nežinau, o bendrauju tik tai su tūkstančiais. Kažkas tai gal pradėjo, gal kas nors daro dabar irgi kažką tai. Tikras linas, tikras medis, tikras važas. Vat būtent aš jam pasakiau, kaip tai įdomu, bet tai įdomu man. O gal pasibuvo tas vat indas, aš kurį turėjau pripildyti. Buvo noras, ieškau save. Pati gėlė, aš tai rasta, bet čia kopiją padaryti. Nu, galvoju, rankinat turi būti, nu kam, nu dar ilgesnė, ten, nu metrinė. Taip, stabilumas. Ir kai padariau trumpesnės arba lengvesnės, supratau, kad tikrai stambesnė rankina yra stabilesnė, geriau dirbti. Bendruomenė būtų tikrai svarbu. Tai irgi nuo vienišių pradėjo, ne? Ir kada nuo vienišių, tai labai gerai, kad džiaugiuosi, kad pasitraukiau, kad reikia su bendruomenė būtent tokių bendraminčių bendrauti, todėl, kad, nu, kai pasitempi, tas bendravimas būtinas. Taip, dėmesio, dėmesio, mes ne tik keliaujame, bet ir dainuojame. Ar girdit? Jaunimas, galit patikėti? Aš noriu išmokyti dainą, kuri yra universiteto žygeivių klubo himnas. Nemėgstam rūkstančių, mes kaminų, dulkėtų miestų ir troleibusų. Yra gamta mūsų namas sojame, keliauja mūsų šalus į gaują. Ir po velnių visi tegul eina, kurie dainas į miegą išmaino, kurie nemėgsta košės dūmais ir suodais, laina po veliais. Mums nesvarbu, ar sniegas, ar lietus, ar šaltas vanduo siekia net kelius. Ir jei kontrolė traukiniai yra, ura, ura, mes ją sutinkam su linksma daina. Kurią vietą mes pasakyti? Kur sadyba? Kurią vietą? Kurią vietą? Visada buvo norinčių keliauti. Galerijoje, Facebook'e užsirašė 760. O, taip. Mano tokia logika, bet bent 30% turi būti naujų žmonių. O žygiuose atviršiai. Naujų žmonių būna 90%. Lapatai, lapatai, kalniuką, lapatai, lapatai, atgalios. Mes išgersim malaus kibiriuką ir sušauksim tris kartus. Valiau, valiau, valiau! Viskas važiuoja. Jeigu paklysit, palaukit. Nėra Jeigu aš būčiau sudaręs savo kompaniją, tai turizmui būtų šalės. Nes yra tradicijos. Kol būsiu gyvas, kol duos dievai man sveikatos, tas tradicijas tenksimės perduoti. Na to jau, nes nėra fėda, o perduota. Ir taip eina estafėtas. Susidaryti negalima, nes sustabarėsi. Nemėgstam rūkstančių, mes kaminų, dulkėtų miestų ir troleibusų. Yra gamta mūsų namas ojame, keliauja mūsų šalus į gaują. Ir po velnių visi tegul eina, kurie kontrolę į bilietą išmaino, kurie nemėgsta košės su dūmais ir suodais, laina po velniais. Nu, bezdonis. Visada sakau linkėjimai visiems Lietuvos tolėtam, aš nieko bendro su to veiksmu. O šiaip pavadinimas kilęs nuo žodžio bedugnė, paskui buvo sulengėta bezdna, paskui bezdonės. Dar pabandė atlietuvit, bet šiaip absoliučiai nieko bendro. O čia yra
buvęs dvaras, žiūrėkit, raudonas pastatas. Vila Mendoza. Mes jėga! VU ŽK! Mes jėga! VU ŽK! Gerai, gerai! Vau, kaip čia reikia į vieną pusę. Nu ką, tu oras gražiausias metų laikas. Ar ne? Man reikia perskaičių, nes tai yra vadovėlis. Čia yra etnografinė sodyba, medžio skulptūra ir ąžuolas. Gamtos paminklas. Pas svarbiausias šventas, šventų švenčiausias. Ežeras. O, slidelis, ne? Tadai, tai kodėl tu vieną tu slidėm? Tu man sakyk, čia slidžių žygis ar čia? Taigi važiuoja dar 30 su slidėm. Tai, o šitie kur? Išdūkštų. Jie paliko kur? Už vilos slidės ar ne? Tai, kad eitų pėsti, kad bristų iki bambos. Tai, ne, tai kas su mašinom, aš suprantu. Bet kokiom kas... mašinom? Jie visą laiką pėsti eit. Su mašinom tik tai jie šiandien grįš į Vilnių. Į Vilnių grįš į Vilnių? Kai gerai išmaudysim, čia niekur jie negrįš. Natūralu, kiekvienas žmogus, kai sensti, galvoj, o, kiek man liko, tiek man liko, tiek man liko. Aš neamžinas ir aplamai nieko amžino nėra, bet aš, kaip matau dabar jaunimo, kiek yra užsivedusi, negaliu atsidžiaugti. Nekoks šidiškis Trinkūnas ar kas ten juos surado į kalbėją. Jie patys atėjo per savo, kaip sakyti, mąstyseną, per ieškojimą raiškos. Negaliu atsidžiaugti. Nu, aš matyti esu toks žmogus, kuris eina na kryptim vienu keliu, vienu taku. Ir jeigu aš pažvelgiu į savo praeitį, tai galiu sakyti, kad aš tuo keliu einu mažiausiai 40 metų. Aš jau daug labai planuoti negaliu daryti. Ir mano amžiaus toks, ir mano sveikata va tokia. Aš galiu geriausiai atveju, aš planuoju metą į priekį. Be abejo, eina kartu kaita. Kiekvieną kartą tai mažiausiai koks 100 koks naujokų. Nu, įsivaizduoju, kiekvieną pavasarį vis po 100 prisideda. Tai taip, kad šitas judėjimas jis yra. Kiekybė pradeda pavirsti kokybę. Reiškia, jau čia negali palikti atsitiktinumui. Atsitiktinumui jau negali, kada eina jau šimtais ir tūkstančių pasiekėjai, jau formuojasi kažkoks vieningas toks procesas. Taip, kad aš į ateitį žiūriu labai, labai su optimizmu. Festivalis prasidėjo! Teisingam santykiui su tėvynė, su tėviške, visai nereikia nei plakatų nešti iškeltų baisų kažkokių, nei didelių. Iš tikrųjų yra viskas daug giliau ir paprasčiau. Žinoma, mes mylim su tą vietą, tą žemę, tą konkrečią tiesiog geografinį tašką, bet iš tikrųjų dėl to, kad jame pradedame atpažinti kažką kitą. Iš tikrųjų, radęs savo
gyvybės šaknį savo tautos, žmogus pirmiausia atgauna pusiausvyrą, tiesumą, orumą ir iš karto atpažįsta kitą tokį. Šiais laikais jau vis daugiau kalbam apie asmenybės reikšmę visur ir istorijoje, kultūroje, ir mene, ir toj pačioj religijoje. Kai kalbam apie kultūrą, vis tiek tenka pripažinti, kad asmenybės reikšmė yra labai didelė, bet labai didelė yra ir tų, dėl kurių tas žmogus gyvena. Galbūt be asmenybės nebūtų to kultūros reiškinio, bet be žiūrovų ir dalyvių jo taip pat nebūtų. Asmenybė reikia visuomenės, o visuomenė reikia asmenybės.50 metų scena, taip, Siemens Arena, išeina ten A. Versecko mokinys, taip, pro vaikaitis kažkoks tai, ne, išeina su, sėdė ten salė su 3D, nežinau, žiūronais, ne, plamaitį, jau vyks namie, jau bus tiesioginis su Siemens ryšys, ne, 50 metų, kas bus, ir rodo, tai, ištraukia, taip. Kažkoks fakyras, medis, čia medis, visi, wow, medis, kas tarai medis, tvarkoj, tikras medis visi, a dabar žiūrėkit, jie tai bus kaskadininko triukas, jis paims vinį ir jį kals, ir visi nuolaus, šakės, kam tu reikės, nu, ne, jokau. Tikrai, pajaust, kad tai, man atrodo, po 50 metų 100 kartų už mane geresni meistrai atsiras.